Esate bedarbis ir neturite kvalifikacijos? Trūksta kompetencijų ar tiesiog neapsisprendžiate, kurioje srityje norite dirbti? Nesvarbu, kiek jums metų. Mokytis niekada nevėlu. Nuo 2014 m. rugpjūčio pradžios Lietuvos darbo birža pradėjo įgyvendinti naują Europos socialinio fondo finansuojamą projektą nekvalifikuotų asmenų kompetencijų didinimas. Projektu siekiama padidinti nekvalifikuotų bedarbių registruotų teritorinėse darbo biržose motyvaciją įsidarbinti, padėti jiems spręsti emocinės, asmenybės ir bendravimo problemas, sudarančias kliūtis jų užimtumui, padėti įgyti kvalifikaciją ar kompetencijų, trūkstamų darbo įgūdžių tiesiogiai darbo vietoje, taip pat integruotis į darbo rinką ir joje įsitvirtinti. Projekto įgyvendinimo metu planuojama beveik 14 000 nekvalifikuotų asmenų suteikti galimybę įgyti kvalifikaciją ir įsitvirtinti darbo rinkoje. Bedarbiams siūlomas didelis profesijų ir mokymo įstaigų pasirinkimų spektras. Projekte populiariausios yra vairuotojų mokymo programos, pagal kurias šiandien mokosi net 369 projekto dalyviai. Taip pat dominuoja apdailininkų, kirpėjų, manikiūrininkų mokymo programos. Šiandien daugiau nei 90 projektų dalyvių profesiją įgyja Žirmūnų mokymo centre. Atsiranda, sakykit, tokių, kurie programas nutraukia, supranta, kad šita būsimai įgyta kvalifikacija ne jiems yra skirta. Tokių, kurie atėjo mokytis būtent dėl priežasties, kad tai yra ne jų sritis, arba kad jiem nepatinka pasirinkta mokymo programa, iš tiesų yra vienetai. Tai sąlygoja ir labai griežtos ES finansavimo sąlygos bedarbių mokymą. Ir iš tiesų džiugina tai, kad žmonės ateina labai motyvuoti ir rimtai apmąstę, kokia mokymo programa jiem labiausiai tiktų. Tai nemotyvuotų žmonių, neapsisprendusių, kasmet vis mažėja. Tai sakykit, kokią kvalifikaciją bandot įgyti? Virėjo. Abudu būsimi virėjai. Ir kaip sugalvojote tapti virėjais? Kokia istorija jūsų? Prieš tai dirbot kažkur? Prieš tai iš tikrųjų buvau išvažiavęs į užsienį. Ir kurį laiką svarsčiau grįžti į Lietuvą, pabūti arčiau šeimos. Ir tuo pačiu, kaip tik kreipęsis į darbo biržą, gavau tokį pasiūlymą, kaip galimybę kelti savo kvalifikaciją. Sudalyvauti projekte ir įgyti savo kažkokią specialybę, kurių... Aš tai baigiau mokyklą, dar tiksliai nežinau, ką noriu, tai buvau padirbėjęs salės darbuotojai, bet paskui nuėjau į darbo biržą ir pasiūlė man šią programą ir nusprendžiau virėją. Projekto dalyviams siūloma įgyti profesiją grožio srityje, pasirenkant kirpėjo, manikiūrininko ar dekoratyvinės kosmetikos mokymo programas. Šiandien tokias mokymo programas yra pasirinkę kiek daugiau nei 345 projekto dalyviai. O kokią profesiją dažniausiai bedarbiai renkasi ir nori įgyti? Jeigu kalbėsim apie profesijos įgyjimą, tai statistiškai turbūt galėčiau išvardinti, kad kirpėjų kursus dažniausiai renkasi. O ar atsiranda tokių, kuriems dingsta motyvacija, ar tiesiog supranta, jog atitinkama profesija ne jam ir nutraukia mokymus? Šiaip karts nuo karto tokių būna, bet tai jau yra amato įgyjimas. Ir šiai dienai galbūt netgi dažnesnis variantas yra tame, kad žmonės pabaigia netgi aukštuosius mokslus universitetus, jie keičia savo specialybės ir jau ateina pas mus mokytis to, ko jie nori gyvenime. Tai tokių variantų, kad mestų mokslus retai, bet karts nuo karto būna. O ar po mokymų kursų įgavę kvalifikaciją žmonės būna patenkinti, ar žino, ką veiks į rankas gavę tą pažymėjimą? Su kirpėjas tai turbūt viskas aišku, jie gauna diplomą ir jie jau dažniausiai jau neturi darbo vietą, net mokymosi eigoje, kai atlieka praktiką, tuose salonuose, jie dažniausiai tuose salonuose pasilieka dirbti. Nuo projekto pradžios galimybę mokytis jau pasinaudojo 1635 asmenys. Galime pasidžiaugti, kad po profesinio mokymo yra sėkmingai įsidarbinusių asmenų. Profesinio mokymo dalyvė Agnė Gustaitinė buvo registruota Kauno teritorinės darbo biržos Raseinių skyriuje nuo 2014 m. gegužės vidurio. Bedarbė pradėjo mokytis manikiūrininko profesijos rugsėjo pradžioje ir šiandien buvusi bedarbė sėkmingai dirba grožio salone Šeimos kirpykla pagal verslo liudijimą. Kviečiame visus asmenis, neturinčius kvalifikacijos, tapti projekto dalyviais. Juk tai didelė galimybė įgyti norimą,
patinkančią profesiją ir svarbiausia, pagal ją įsidarbinti.